Labas, pagal visus tuos laikus ir komentarus, kuriuos jūs palikot po paskutinių tokio tipo video, aš supratau, kad jums tai yra labai įdomu. Taigi šiandien jau antras video pagal Valuetainment YouTube kanalą. Jeigu suprantat angliškai, tai žiūrėkite būtinai šitos video originalo kalba. Jeigu ne, tai aš pasidalinsiu su jumis ir išversiu tą video, kurį padarė Valuetainment kanalo autorius Patrick B. David. Bičias yra multimilionierius, labai protingas ir labai gerai reiškia savo mintis, taip kad šiandien pamėginsiu perfrazuoti jo pasisakymus apie 10 dalykų, kurie pritrauks pinigus į jūsų kišenę. Taigi pradedam. Taigi taisyklė numeris 1. Pinigai yra žaidimas ir tą žaidimą tiesiog reikia perprasti. Ir jisai sako, kad reikia žaisti kuo daugiau. Kuo daugiau jūs turėsit patirties, tuo geriau jums seksis pritraukti tuos pinigus. Jisai, pavyzdžiui, pateikė tokį pavyzdį, kaip žaidžiant Monopolyje pirmą kartą ir 100 kartą, tai faktas, kad jūs sužaidžiate žymiai geriau. Taigi pinigai yra žaidimas ir tą žaidimą tiesiog reikia praktikuoti ir jūs jį perprasit. Na ir antra taisyklė, ir čionais aš, kaip sakoma, savo 5 centus irgi įmesiu ir pasakysiu, kad negalima nekęsti pinigų, mylėkite pinigus. Jeigu jūsų mąstymas yra toks, kad didelius pinigus uždirba tik tai žulikai, vagės ir taip toliau, tai žinokit, pinigai tą jaučia ir niekada pas jūs neateis. Mylėkit pinigus, galvokit apie juos, pritraukit juos ir pinigai pas jūs ateis. Be abejo, reikia ir sunkiai, ir protingai, ir efektyviai dirbti, bet ir negalima nekęsti pinigų. Taigi trečia taisyklė pagal Patrick B. David. Pinigai mėgsta žaidimą pavadinimu padvigubink mane. Jeigu jūs turite 1000 eurų, jums reikia tik tai 10 kartų padvigubinti sumą ir jūs tapsite milijonieriais. Pinigai daro pinigus, reikia juos nuolatos dvigubinti. Ketvirta taisyklė pagal Patriką – laikas. Jūs turite žinoti, koks dabar yra laikas. Ar dabar yra geras laikas investuoti į nekilnojamą turtą? Ar dabar yra geras laikas investuoti į nuosavą arba svetimą verslą? Galbūt reikėtų savo jau uždaryti arba atvirkščiai akceleruoti. Galbūt dabar yra geras laikas užsipirkti arba kasti kriptovaliutą. Laikas, jūs turite suprasti, kokie dabar yra laikai ir ką dabar geriausia daryti su tais pinigais. Penkta taisyklė – slapta sąskaita. Patrikas sako, kad kiekvienas savo gerbintis žmogus turėtų turėti slaptą sąskaitą, apie kurią niekas nežinos, nei jūsų žmona arba vyras, nei antroji pusė, nei vaikai, nei tėvai, niekas. Ir šią sąskaitą naudot, kai atsitinka kritinės krizės situacijos, tokios būtent situacijos, kada pinigų reikia žūtbūt, ne naujam automobiliui, ne naujam planšetui, ne naujam laikrodžiui ar naujai technikai. Slapta sąskaita reikalinga tam, kad išgyventi krizę. Šešta taisyklė pagal Patriką. Niekada neskraidykite verslo klase, jeigu savo sąskaitų neturite 10 milijonų eurų. Jisai sako, kad labai dažnai žmonės išleidžia 2-3 tūkstančius eurų vien skrydžiui, kai jie turi savo sąskaitoje ir, sakykime, gali sau leisti tik tai ekonominės klasės bilietus. Jie tiesiog, sakykime, tai pramogauja. Jisai Patrikas patarė, kad negalima to daryti. Kol jūsų sąskaitoje nėra 10 milijonų eurų, neskraidykite verslo klase, nebent šita verslo klasė greičiau jūs atskraidins arba bilietas bus tik tai tą klasę ir tik tai toks investavimas sutaupys jums laiko ir jūs, pavyzdžiui, atvažiuojate kažkokį tai susitikimą arba prezentaciją, kuri ir atneš tuos 10 milijonų arba bent jau mažąją dalimi prisidės prie to 10 milijonų kapitalo. Septinta taisyklė pagal Patriką – turėkite sėkmingus draugus. Vėlgi, 100 kartų sakyta ir nuvalkėto frazė, kad jūs esat maždaug tas viduriukas savo 5 draugų. Jeigu jūs esat aplinkoje, kur sukasi dideli pinigai, kur žmonės investuoja, kažką patys sukuria, vis kažkur masto, galvoja, kur čia daugiau pinigų taisyklingais būdais užsidirbti, tai jūs privalote būti tokioje aplinkoje. Kaip yra sakoma, netūsinkit su bomžais ir bomžais netapsite. Aštunta taisyklė – rizika. Nebijokit rizikuoti. Nes dideli pinigai ateina tik tai tada, kai jūs leidžiat savo suklysti. Jeigu jūs nebijot suklysti, jeigu jūs pasiryžę ir pasiruošę rizikuoti tiek savo laiku, tiek savo pinigais, tiek galbūt netgi skolintais pinigais, tada yra tikimybė, kad jūs tikrai praturtėsit. Čia yra viskas pasak Patrick B. David. Devinta taisyklė – nebijokit skolintis. Jeigu jūs pasiskolinę 1000 eurų, galėsite iš to 1000 padaryti 2000, 1000 gražinti ir 1000 vieną pasilikti sau, tai yra jau gera investicija ir gera skola. Nebijokit ir skolintų pinigų. Na ir vieną, 10 paskutinę taisyklę jau pridėsiu nuo savęs. Mokytis ir mokytis. Kol kas dar nesu milijonierius, toli gražu, bet žinau, kad sėkmingi žmonės visada mokosi. Ir jeigu jūs galvojat, kad visi tie kursai, seminarai, mokymai, susitikimai, klubai yra skirti tik nevykėliams, jūs pasižiūrėkite, kad pasaulio galingiausiai, protingiausiai, daugiausiai uždirbantys žmonės
visada priklauso kažkokiem klubom, jie visada lanko seminarus, ateina į mokymus, jie skaito knygas, jeigu neskaito, tai tikrai klauso tas knygas ir aplink juos yra sėkmingi ir įdomus žmonės. Taip kad draugai, visada, visada, visada mokykitės, nes jeigu mes galvojam, kad po 12 klasių mes maksimum įstojam į kolegiją arba į universitetą, atsimokom ten 4, galbūt maksimum 6 metus ir tuo pasibaigia mūsų mokymas gyvenime, deja, bet tai nėra taip. Saviugda tai yra labai labai svarbus gyvenimo aspektas, jeigu jūs norit būti ne tik turtingais, bet ir laimingais. Nes mes viską darome tam, kad tapti laimingais. Mes uždirbam didesnius pinigus, kad taptumėm laimingais, kad už tos pinigus galėtumėm savo įsigyti. Galbūt prabangesnį būtą, galbūt geresnį automobilį, greitesnį, egzotiškesnį automobilį, galbūt nuskraidint visą savo šeimą atostogų į Meksiką, į Havajus, į Tailandą, nesvarbu kur. Bet mes siekime didesnių pinigų tam, kad jie suteiktų mums laimės. Ta proga, draugai, primenu jums, kad spalio 13-14 dienomis aš organizuoju didžiausią verslo akceleratorių Business Accelerator 2018. Taigi 2 dienos, 9 lektoriai ir aš būsiu tik tai vienas iš 9. Daugelis sako, kad Ziza, nejaugi tu apie viską galėsi papasakoti, nejaugi tu 2 dienas pasakosi apie verslą. Draugai, tikrai ne. Aš esu tik tai vienas iš 9 lektorių ir aš atsiųsiu organizatorius. Aš asmeniškai papasakosiu jums apie personal brandą, kaip personal brandą būdu ir pagalba būtent išvystyti verslą, parduoti ir gauti pasitikėjimas nuo savo klientų. Dar 8 lektoriai papasakos tokiom temom savo prezentacijas padarys kaip apskaita, Google'as, Facebook'as, tavo didysis kodėl, laiko planavimas ir dar kitos labai labai svarbios temos, tokios kaip komandos formavimas, networking'as ir dar kitos temos. Labai labai svarbu. Tik draugai, žinau, kad jūs skubat, žinau, kad visi mes neturim pakankamai laiko. Kviečiu jūs į mūsų tinklapį bax.lt ir dabar, jeigu įsigysit biletą su nuolaidos kodu ZIZAS, kaina bus ne 107 eurai, o 49. Spalio 13-14 dideliai saliai, Litexpo rūmuose, 2 dienų, Business Accelerator 2018. Varom!